Tai skirtas vaikams, kurių gimtoji kalba yra gestų kalba. Tai gali būti kurtieji, neprigirdintieji, koklearinių implantų naudotojai, kurie mokosi tiek mūsų įstaigoje, tiek kitose specialiose mokyklose, tiek bendrojo ugdymo įstaigose. Esu Indrė Šolienė, projekto Skaitmeninė švietimo transformacija ETECH projekto vadovė ir kartu ETECH centro vadovė. Verslo įmonės dažnu atveju, kurdamos edukacinės technologijas, orientuojasi į didesnės rinkas, todėl mažai kuriamos mokymo priemonės, kurios būtų pritaikytos specialiųjų poreikių turintiems mokiniams. Mes, Nacionalinė švietimo agentūra, ETECH projekte turime galimybę kurti mokymo priemonės, kurios pritaikytos būtent mokymosi sunkumų turintiem mokiniam. Tai būtų priemonė pradinukams, taip pat lietuvių kalbos, literatūros. Esu Ieva, mano vardas gestų kalba štai toks. Dirbu Lietuvos kurčiųjų ir neprigirdinčių ugdymo centre, gestų kalbos sklaidos ir mokymo skyriaus vedėja. Ilgą laiką mokytojai dirbę gestų kalbos mokytojais net neturėjo išteklių, ką galėtų naudoti pamokų metu. Tai, ką jie naudojo, tai patys kūrė, rinko, filmavo, tai po truputėlį kaupė savo mokymo medžiagą. Mes kūrėme svetainę galvodami apie įrankį mokytojui, kad jam būtų patogu naudoti, kad būtų visa reikalinga informacija. Mano vardas gestų kalba yra toks, aš vardu Nijolė. Šiame skyriuje dirbu metodinių priemonių rengėja, vedu mokymus. Taip pat filmuojuosi versdama mokymo medžiagą, dirbu ir projekte gestų kalba ir aš. Ši priemonė tikrai gera, tokio tipo priemonė Lietuvoje sukurta. Pirmą kartą ir iki šiol tokios nebuvo. Yra kuriamas užduočių bankas, kurio užduotis dalis jų bus pritaikyta įvairiems mokinių poreikiams, tai reiškia pačios užduotis suskaidytos lygiais, kas leis vienu metu mokytojų klasėje dirbti su įvairių gebėjimų ir sunkumų turinčiais mokiniais. Mes laiku bėgant pamatėm, kad iš tikrųjų reikalingas įrankis ir vaikui, pradėjęs tik tais mokytis, galbūt atėjęs į mūsų mokyklą, iš girdinčių šeimos ir neturintis gestų kalbos pagrindų, galėtų pamokoms pasiruošti supažindinimo su kurčiųjų kultūra, identitetu. Taip pat skatina mokinius kurti tekstus gestų kalba, susitikti su kitais kurčiaisiais ir vykdyti projektinės veiklas. Tai iš tiesų, tos veiklų spektras yra ganėtinai platus. Taip pat visi šie žmonės, kurie filmuojasi priemonių rengimui, yra kurtieji. Jie save identifikuoja kaip kurčiuosius, jie bendrauja savo gimtąją kalbą, gestų kalbą. Kurtieji vaikai, nesvarbu kokio amžiaus, maži ar dideli, paaugliai, jie mato kurčiųjų pavyzdį, iš kurio gali mokytis ir tapti drąsesniais. O tai, galvoju, yra naudinga. Mokymo priemonės, kurios skirtos kurtiesiems ir klausos negalią turintiems mokiniams, tai yra matematikos vaizdo pamokos, kurios dalis jų bus verčiama į gestų kalbą, bei gestų kalbai mokyti skirta mokymo priemonė gestų kalba ir aš. Taip pat pati mokiausi kurčiųjų mokykloje ir galiu jausti, ką geriau duoti kurtiesiam vaikam, kad jie pasiektų daugiau ir iškart integruotųsi, kad baigę mokyklą galėtų ir gebėtų savarankiškai gyventi. Tai svarbu.